Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Mažiau yra daugiau. Laidą Mažiau yra daugiau remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Gamtos ateitis. Turime tik vieną žemę, neterškime, rūšiuokime. Gamtos ateitis mūsų rankose. Apie rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, čia laida Mažiau yra daugiau, prie mikrofono esu aš, šios laidos vedėja Milda Noreikaitė Bobinienė. Iškart primenu, kaip visat tradiciškai, kad visas laidas galite klausyti ne tik tiesiogiai per radiją, bet ir www.žiniuradijas.lt ir atsisiųsti Žinių radijo programėlę, klausyti bei žiūrėti per ten. Šiandien labai džiaugiuosi, kad kalbėsiu tą temą, kurią bandžiau jau gvildenti ne vienoje laidoje, tačiau visat man dar kažko trūkdavo, galbūt dar platesnės statistikos, galbūt dar gilesnio požiūrio kampo. Ir šiandien vėl sugrįžtu prie šios temos, prie aplinkos psichologijos. Kodėl vieniems žmonėms rūpi ekologija ir aplinkos saugojimas, kitiems ne, kas motyvuoja žmonės siekti, kodėl apskritai šita tema, na, neretai sukelia konfliktų, kodėl šioje temoje tiek daug į kraštutinumus nuėjusių žmonių, iš kur kyla ekologinis nerimas, na ir įvairius psichologinius aspektus, kuriuos sukelia kaineri į ekologijos temą. Ir pašnekovė Audra Balundė. Audra yra mokslininkė, aplinkos psichologė. Labas, Audra. Sveika, Milda. Ačiū iš kvietimą. Ačiū tau labai. Aš Nara tinklalaidėje išgirdau tave ir labai esu dėkinga jiems, kad jie tave rado. Galite ir tą pokalbį paklausyti. Man labai patiko tavo požiūrių kampas. Man patiko, kaip tu analitiškai žvelgiai situaciją ir aš labai noriu su savo laidos klausytojais pasidalinti tuo, ką tu tyri. Tai pirmiausiai man gal ir įdomu tavęs paklausti apskritai aplinkos psichologiją. Aš net neseniai irgi išgirdau, kad tas rytis yra ir žinau, jog tu esi net suformavai atskirą tokią kaip sritį grupę aplinkos psichologų, ar ne? Tai gal gali šiek tiek apie tai papasakoti? Taip, tai pirmiausia, tai norėčiau pasakyti, kad aplinkos psichologija Lietuvoje, jinai pradėjo, na, tokią veiklą savo, galima sakyti, kažkur 2015 metais. Ir tai buvo siejama, na, su pirmų doktorantų atsiradimu, kurie, na, pradėjo tyrinėti šitą temą. O kalbant tiesiog apie mano indėlį, tai Lietuvos psichologų sąjungoje kartu su kolegomis įsteigiau aplinkos psichologų tokią darbo grupę. Tai vat mano indėlis toksai būtų. O jeigu dar šiek tiek plačiau apie pačią aplinkos psichologiją, kas tai per paukštis yra ir, na, su ko įsivalgomas, tai tikriausiai svarbu pasakyti, kad šito mokslo, būtent aplinkos psichologijos mokslo, na, šaka ir kryptis, jinai gavo pagreitį apie 1970 metus pasaulyje, o Lietuvoje, kaip ir minėjau, na, visiškai neseniai. Ir poreikis tokiai mokslo, na, aplinkos psichologijos mokslo šakai atsirado tuomet, kai buvo pradėtas, na, teikti dėmesys tokiems dalykams, kaip, o kaipgi mus veikia aplinka, kaip mus veikia pastatai, kaip mus veikia apšvietimas, kokioje aplinkoje žmonės geriau jaučiasi, kokią aplinką turėtume sukurti, kad žmonės produktyviau dirbtų, kad našiau dirbtų ir apskritai, kokioje aplinkoje geriau jaučiasi. Tai va, tai čia tokia bazinė ir pirmoji banga aplinkos psichologijos. Tai net ne ekologinis aspektas. Tai net iš esmės nėra ekologinis aspektas. Tas antrasis aspektas prasidėjo tuomet, kuomet pasauliniu mastu buvo ir įvairių politikos ir aplinkosaugos organizacijų ir mokslo organizacijų, kada buvo pradėtas kelti klausimas apskritai, jog žmogus jau daro didelį įtaką mūsų aplinkai. Na ir automatiškai tada sukasi tas ratelis ir tai, ką mes padarome aplinkai, tuomet aplinka jau pradeda veikti vėl mus.
Tai tada tas klausimas šiek tiek vėliau buvo keltas, bet patys pirmieji tyrimai tai tiesiog buvo, na, tokie techniniai, kaip mus veikia aplinka ir kokio aplinko žmonės jaučiasi geriausiai, patogiausiai, tarkim, kokio aplinkoje ligoninėse žmonės gyja geriau, ar ten, kur yra langas į žalumą, tai, tarkim, ar į parką, ar į kažkokius medžius, ar ten, kur, na, yra tiesiog į gatvę langas. Na, tokių pačių įvairiausių praktinių tyrimų. Tai va. Aha, ir pereinant prie tokio klausimo labiau link ekologijos, tuomet ir labai įdomu iš to, kad tu papasakai paklausti, tai ar visų žmonės veikia aplinka, ar yra tų, kurių galbūt neveikia, ar galbūt labai skirtingai kiekvieną asmenybę paveikia aplinka? Tai galim jau taip įsivaizduoti, kad nu, tikriausiai sunku būtų rasti žmogų, kurio neveikia aplinka. Tai mus visus vienai par kitaip veikia aplinka ir veikia... Pirmiausia, tai tokie tie techniniai momentai, šviesa, nežinau, formoje, kuri, tiesiog pastato forma, kuri, kuriame mes esame, spalvos, visi šitie dalykai mus... Aha, iš karto jo, pastebėjai. Taip, teisingai. Ir, na, mus tie dalykai veikia. Mes na, galim to sąmoningai net nesuvokti ir nesuprasti, bet daugiau ar mažiau mus vis tiek aplinka veikia. Tik aišku, kaip ir pati minėjai, kadangi žmonės yra labai skirtingi, mes nu, turim skirtingas asmeninės savybės, skirtingas patirtis, skirtingai auklėjimus, ar ne? Mes, na, tiesiog truputėlį skiriamės, mes tuo pačiu ir panašus esam, bet tuo pačiu ir turim kažkokius tai skirtumus individualius, tai natūralu, kad mus skirtingai ir veikia aplinka truputėlį, galbūt vieni žmonės jautresni, tarkim, apšvietimų studijos, kiti mažiau jautrus, tai va tokie tie ir skirtumai, bet iš esmės vienai par kitaip mūsų aplinka veikia, nelabai mes galim to išvengti iš tikrųjų. Vis man iš to atsakymų kyla vis nauji klausimai, aš net nebenori, žinai, tą savo knygelę žiūrėti, bet tai čia galbūt ir geras ženklas. Apie tą jautrumą, kaip pakalbėjai, esu iš vienos moters girdėjus, nu tiesiog ten paprastai kalbėjomės, kad ją labai erzina, kai ją ateina, jinai dirba su klientėmis, ateina pas ją daug moterų ir ją erzina, kai ateina ir pasakojo kokią nors klientį, kad na mano vaikas tai yra itin jautrus. Arba sako, nu tai ir ji man tarsi atsakė, kad juk visi mes esame jautrus, skirtumas kaip mes su tuo jautrumu susidorojame. Aš tuo tarpu buvau kitos nuomonės. Ir na, mes taip šiek tiek padiskutavome, na, aš jai sakiau, dalinausi savo įžvalgomis, kad taip nėra, mes skirtingą prigimtį turime, skirtingi neuronai veikia skirtingai, tai tu kaip mokslininkė psichologijos, ką atsakytum, ar yra tie itin jautrus asmenys ir mažiau jautrus asmenys? Šitas klausimas nėra visai mano tyrinėjimų laukas, iš tikrųjų tai nėra mano tyrinėjimų laukas, bet iš bendrosios psichologijos žinių tai tikrai galiu pasakyti, kad žmonių jautrumas tikrai, tikrai skiriasi ir pirmiausia todėl, kad mes turim skirtingo jautrumo nervų sistemas, tarkim netgi galim pastebėti savo artimų žmonių rate ar kolegų ar draugų rate, kad vieni yra jautresni kvapams, kiti mažiau jautrus. Vieni yra jautresni kažkokiems maisto skonio dalykams, kiti mažiau jautrus, sako, šito aš negaliu valgyti, nors visi valgo ir viskas gerai, ne? Bet kažkoks vienas žmogus kompanijoje atsirandant, kuriam nu niekaip, ar ne, tas maistas nepraeina, sako, nu man jis per blogas kažkokias, tai blogas savybės turi. Tai vat, mes tikrai esam skirtingi ir tikrai jautrumo požiūrį esam tikrai skirtingi. Taip, na gerai, grįžtu prie ekologijos, man tiek įdomu daug paklausti, bet galbūt grįžkim prie temos esmės laidos. Tai apskritai, kodėl, kokios priežastys lemia, kad žmogui rūpi ekologija ir kas lemia, kad nerūpi. Žinau, kad čia daug aspektų yra, galima galbūt pagrindinius aptarti. Taip, žinai, aš turiu tokį labai natūralų poreikį prieš atsakant į tavo klausimą, tokį vieną dalyką atkreipti dėmesį. Tai pirmiausia, kai mes kalbam apie klimato kaitą ir ekologinę krizę ir apie tai, kai... Kas lemia mūsų elgesį, kodėl mes vienai par kitaip elgiame su aplinka ar ne, kodėl vieni rušiuoja, kiti nerušiuoja, kodėl vieniam rūpi klimato kaita, kitiem nerūpi, kodėl vieni, nežinau, leidžia savo vaikus ekologinės mokyklas, kiti neleidžia. Iš vis kalbant ir apskritai, tarkim, kodėl ten, tarkim, keliamas klausimas, galbūt jaunesni ir vyresni žmonės yra labiau kažkaip tai besidomintys aplinkosaugos klausimais ir panašiai. Tai prieš atsakant į visus panašius klausimus, man labai svarbu atkreipti dėmesį vieną dalyką. Tai taip, pirmiausia, mes esam labai skirtingi. Ir nesinorėtų teikti kažkokio vienareikšmiško atsakymo arba nu, kažkokios tezės arba aksiomos ir sakyti, na žiūrėkit, yra taip ir yra, ir ne kitaip, ar ne? Tai kadangi mes turim skirtingas psichologinės savybės, socialinės aplinkos mūsų gali skirti, skirtinga ekonominė padėtis,
demografinės įvairiausios charakteristikos ir visa tai nulemia mūsų atsaką ir mūsų pasirinkimus. Ir tyrimai rodo dažnai tam tikrų klausimų labai skirtingus rezultatus. Ir na, dažnai gali mokslininkas pasirinkti, ar jis galbūt vieną stovyklą labiau palaiko arba kitą. Ir iš tos, na, ir tada galbūt ir tą žinutę labiau skleis, kurią stovyklą jis palaiko. Bet man labai norisi atkreipti dėmesį, kad iš tikrųjų tų stovyklų daug ir rezultatų galim rasti labai įvairiais klausimais apie klimato kaitą, ar ekologinis krizę ar žmonių atsaką ją. Na, ir tiesiog stengtis to nepamiršti ir tiesiog na, tikrai kritiškai žiūrėti į situaciją ir turėtų omeny, kad tyrimai, galbūt kokioj Nikaragvoje atlikti, rodys visai ką kitą, negu atlikti tie patys tyrimai Lietuvoje. Todėl, kad nu, kontekstai yra labai skirtingi. Tai va, tai vienas dalykas, į ką noriu atkreipti dėmesį. O kitas dalykas yra suprasti, kad vieni reiškiniai, tarkim, atsako į klimato kaitą arba ekologinę krizę reiškiniai yra labiau ištyrinėti, geriau ištyrinėti, daugiau tyrimų rezultatų yra, kiti yra mažiau ištyrinėti. Tarkim, kaip pavyzdys, tai yra aplinkosauginės vertybės, ar ne, jos yra pakankamai gerai ištyrinėtos, jos mokslininkai dar vadina jas biosferinėmis vertybėmis. Tai čia tiesiog, kad įvesti kontekstą ir tos konstruktus ir jų pavadinimus tikslius pasakyti, tai žodžiu, ir jie nustatė iš tikrųjų, kad kuo stipresnės tos aplinkosauginės vertybės ir daugelį kontekstų, daugelį šalių tai nustatyta, tuo labiau žmonės yra linkę tausoti aplinką. Jos na, tiesiog yra labai labai svarbi ta vadinama predispozicija arba pagrindas, kuriuo remiantis, na, žmonės galima jau teikti, kad tikrai tausos aplinką, jeigu turi stipres vertybės. Aišku, ten visokiai tarpiniai dalykai egzistuoja, nebūtinai žmonės turintys stipres vertybės elgsis aplinkai draugišku būdu. Tačiau tai yra labai labai svarbus momentas, nes be jų yra, na, tai yra tokia kaip kertinė motyvacija, kertinis motyvacinis mechanizmas. Tai va, o tarkim toks reiškinys, kaip kuris visiškai naujai dabar skamba, nauji diskursai iš nesklaidoje skamba apie tai, taigi ar jaunesni, ar vyresni žmonės labiau tausoja aplinką, ar ne? Nes galima matyti įvairūs aplinkosauginiai judėjimai, ar ne? Ir pastebima, kad labai daug jaunų žmonių dalyvauja tose veiklose. Tai natūraliai norisi visuomeniai, na, galbūt visuomeniai susidaro toks požiūris, kad na, iš tikrųjų, jaunesni žmonės labiau tausoja aplinką, bet aš visą laiką labai kviesčiau vėlgi pažiūrėti kritiškai ir atskirti, kas yra viešasis diskursas, dėl ko ginčiasi visuomenė ir kas sako moksliniai tyrimai. Ir gali būti visiškai skirtingi atsakymai, nes, na, tarkim, iš tų mūsų anekdotinių atvejų, tai kai mes matome mūsų aplinkoj, nežinau, tarp savo kolegų, tarp savo draugų, nežinau, matom kažkokį tai mitingą savo mieste, ar ne, gali kilti, na, tokia pagunda, sakyt, taip, jaunesni žmonės, bet jeigu pasižiūrim į tyrimus, jie rodo labai įdomius dalykus. Tai va, tai prieš, žodžiu, kadangi dabar pabandysiu grįžti prie tavo klausimo, galbūt prie to kartų skirtumo truputėlį, gal vėliau sugrįšim, tai... Tai tiesiog apie tos pagrindinius veiksnius, kurie nulemia mūsų atsaką į, galbūt, klimato kaitą, ekologinę krizę ir apskritai, kodėl mes elgiamės arba nesielgiam vienokio ir kitokio būdu. Tai va, tai pirmiausias momentas, kaip ir minėjau, yra labai svarbu vertybės, socialinės normos, kaip visuomenė, kokią žinutę siunčia mums, mūsų tėvai, mūsų, nežinau, mokytojai, apskritai žmonės gatvėje, ar jie mums pasako, ką nors, kai mes numetam nuorūką, ar jie mums pasako, ką nors, kai mes išmetam šiukšlę, ar žmonės pasako, ką nors apie tai, kai mato, kad jų rajone kažkokia tai tarša, vandens, oro vyksta, ar ne, ar kažkokiam kitom medžiagom, ar žmonės yra aktyvus, ar yra pilietiški, ir tai irgi mums siunčia labai svarbią žinutę, ir tai, na, padeda mums formuotis. Ir tai, aišku, automatiškai po kažkiek laiko nulems mūsų pačių atsaką, nes jeigu mes na, nesulaukim, tarkim, jokios kritikos, ar ne, arba mes nematome, kad žmonės, kurie na, neatsakingai elgiasi su aplinka, nėra kritikuojami ir nėra atkreipiamas jų dėmesys, tai tiesiog mes tai laikome normą. Bet jeigu norma yra tausoti aplinką ir būti aktyviam ir pilietiškam to klausimu, tai tada mes turėsime stipresnę normą. Tai va. O pačius tos veiksnius šiaip dar galima suskirstyti na, į tokias, kurie veikia mūsų elgesį, tai tokie yra bendri veiksniai ar ne bendrieji, tai tarkim vertybė, socialinės normos, tapatumas mūsų ir specifiniai veiksniai arba kontekstiniai veiksniai. Tai vertybės arba tapatumas arba normos mums gali tokį na, tiesiog pagrindą padėti mūsų elgesiui, bet nebūtinai jis išvers į elgesį. O tarkim specifiniai veiksniai, tokie kaip infrastruktūra, mūsų suvokimas apie situaciją, tarkim, ar mes suvokiam save kaip žmonės, kurie, na, kuris turi energijos, noro ir galios
tausoti gamtą, ar mes suvokiam save kaip nu, visiškai nieko negalinčius prisidėti. O tai, kad dabar ši tema vis labiau ir iškyla į viešąją diskusiją ir apskritai visur į reklamas marketingą, tai yra pliusas ekologiniu aspektu, ar tai galbūt gali ir atstumti žmonės, ar tai prisideda prie visuotino susirūpinimo ekologija, populiarėjimas šios temos? Aha. Jo, čia labai labai geras klausimas iš tikrųjų yra ir irgi vėl vienareikšmiško atsakymo nėra, bet yra tam tikros gairės. Tai va, tos gairės būtų tokios, kad tie žmonės, kurie turi stipresnės aplinkosauginės vertybės, ar ne, tai jiem ir labiau gali pastiprinti tą norą tausoti aplinką. Žmonėms, kurie galbūt turi silpnesnės aplinkosauginės vertybės, gali paskatinti, o gali ir nepaskatinti. Tada klausimas, na, kaip čia yra ir kodėl. Kitas momentas dar labai na, priklauso, šiaip visumoje gerai, kad ta tema yra keliama į, na, į viešumą, kad na, yra tampa matoma, bet tada čia atsiranda kiti pavojai ir žmogus vėlgi turi na, kažkokiu tai būdu išmokti būti kritiškas ir pastebėti, kad na, mes jau žinom tą fenomeną greenwashingas arba žalesis smegenų plovimas, ar ne? Kai organizacijos siekdamos tam tikrų, na, tų vadinkim, žalumo kriterijų, ar ne, oficialių žalumo kriterijų, tiesiog tam tikrus veiksmus demonstruoja, na, tarkim, galbūt ten kažkokias nedidelės akcijas savo įmonėje ar kažkokias galbūt kampanijas, bando, žodžiu, inicijuoti, bet šiaip iš esmės neturi tikslo tausoti gamtos, ar ne, na, tai tada nėra geras dalykas. Nors visumo, jeigu šiaip reiktų vertint, mano galva, kad ir kokia situacija, bet būtų gerai, kad šitas klausimas kyla, gerai, kad apie tai kalbama, tiesiog žmonės pirmiausia daugiau dėmesio tada atkreipia į situaciją. Aha, o kiek žmonių, ar yra paskaičiavimai, kiek žmonių yra susirūpinę ekologiją? Na, Lietuvoje, galbūt Aha. Europoje. Jo, tai taip, kadangi susirūpinimas ekologinė krizė arba klimato kaita, gali būti vertinamas pagal labai labai daug kriterijų. Na, pirmiausia, tai galim vertinti jų vertybės, ar ne, nes ką tos vertybės pasako, tai jos iš tikrųjų pasako, kiek mums rūpi gamta, jos gerovė ir aplinkosauga, ar ne. Tada gali būti kitas kriterijus, tarkim, galim klausti žmonių tiesiogiai, tai kiek jums rūpi klimato kaita, arba kiek jums rūpi ekologinė krizė, ar ne. Tai kai kalbam apie vertybės, apie nuostatas, apie požiūrių, kai žmonių tiesiogiai klausiam, tai aš galiu ir aišku, ir pavyzdžiui, Eurobarometrą pacituoti, tai jis sako, kad gal Europos Sąjungos vidurkis šiuo metu yra, tu sekundėlė. Taip. Tarkim, Lietuvos yra, na, piliečių susirūpinimas yra apie 40% lietuvių yra labai susirūpinę, čia 2019. Tai vas, ne, kas antras ar ne lietuvis? Aha, 2019 metų Eurobarometro duomenys, o tarkim, aukščiausias, tai buvo Švedijoje, 81%. Piliečių Švedijos yra susirūpinę, o tarkim, mažiausias buvo Latvijoje, 36% Latvijos piliečių yra susirūpinę aplinko, klimato kaita. Bet dabar yra įdomus momentas, kai mes žmonių tiesiogiai klausim apie jų vertybės arba apie jų nuostatas, tai žmonės dažniausiai atsako, taip rūpi, didžioji dalis. Ir iš tikrųjų žmonėms rūpi. Kad... Ir žmonėms rūpi. Bet jeigu mes pasižiūrėtume, aš dabar čia skaičių neturiu, bet jeigu, bet tikrai aiškiai prisimenu vienus duomenis Eurobarometro, kur yra jau klausimas žmonių, o kokios tau problemos šiandien yra svarbiausios? Ar klimato kaita, ekologinė krizė, finansiniai dalykai, bedarbystė darbas, sveikatos problemos, terorizmas ir panašiai? Tai Lietuvoje, būtent ne tik Lietuvoje, bet ir kitose Europos šalyse, tas rodiklis to susirūpinimo jau nebe toks aukštas ir jis paprastai būna labai žemas. Kaip mes pradėm lyginti susirūpinimą ekologinę krizę ir klimato kaitą su kitomis problemomis socialinėmis, ar ne? Tuomet tas susirūpinimas yra žymiai mažesnis. Žmonėms daugiau tada, tarkim, Lietuvoje, jeigu aš teisingai pamenu, tai buvo labiau finansiniai aspektai rūpėjo darbo dalykai, tai. Na, tokie išgyvenimo, išlikimo aspektai labiau rūpėjo, negu aplinkosauga. Tai va. Labai įdomu, nes pirmas dalykas, ką noriu pasakyti, tai kai ir citavai statistiką, pagalvojau, nu tai gerai duoda man, žinai, apklausą, ar rūpi. Rūpi? Jei paklausto, o ką darot, tada jau kas kitas, nes ta statistika, taipogi svarbu ją kritiškai žiūrėti, ar ne, nes ne visuomet jinai būsinai atspindės, kad visiems rūpi ir visi daug ką daro. O antras dalykas, tai kaip tik norėjau paklausti apie postsovietinių šalių vertybės, tu savo
praeitame interviu esi apie tai kalbėjusi, kad postsocialistinėse valstybėse vyrauja tos materialistinės labiau idėjos, galbūt dėl buvusio nepritekliaus ir taip toliau, čia turbūt na, irgi galima atskirą diskusiją vesti, kodėl taip yra. Ir netgi ekologinėje srityje žmonės motyvuoja finansinė gerovė jiems, ar ne? Tai tu pateikiai taromatų, pavyzdžiui, pavyzdį. Tai kaip čia taip veikia, kodėl taip veikia? Aha. Na, kodėl postsocialistinėse valstybėse yra stiprios materialistinės būtent vertybės, o paprastai sakant, kad labiau rūpina tie išlikimo dalykai, išlikimo klausimai ir na, taip labai, aišku, grubiai supaprastina, nes to šiaip materialistinės vertybės yra ten sudėtingesnis konstruktas, bet taip labai supaprastina, tai iš esmės net kažkokie materialūs dalykai, išgyvenimo dalykai, atlyginimo didesnio klausimai ir panašiai. Tai, na, tai yra tiesiog, tai yra būdinga šalims, kurios, na, yra turėję tą nepriteklių. Ir yra žemesnis kažkoks žemesni ekonominiai rodikliai, tai yra būdinga tiesiog tom šalims. Gerai, mes to turime išėti į pertrauką, tai dar labai trumpai noriu būtinai spėti prieš pertrauką paklausti dėl to sąžiningo paskirstimo finansinio aspektu, tarkime, automobilių taršos mokestis ar ne, taršiems automobiliams. Vieniems galbūt, kas turi ten prabangų automobilį, bus nesvarbu. Kitiems, kurie negali sau leisti nusipirkti brangaus, mažiau taršaus automobilio, tai bus dar papildomi finansai, kas dar labiau atstums nuo to aplinkos saugojimo. Tai kaip šitoje vietoje būtų galima pasiekti tokį bendrą kompromisą, kad na, nebūtų to finansinio nukentėjimo mažiau ekonomiškai turtingiems žmonėms? Taip, taip. Čia irgi labai svarbus klausimas, bet aš taip bijau, kad labai jau nėra mano tyrinėjimų laukas. Tiesiog, jeigu išsakyti savo nuomonę, tai tikriausiai tai turėtų būti kažkaip sprendžiama per tam tikras, žinau, subsidijas ir valstybės paramą, na, aš spėjau, nes tam tikri žmonės, tam tikra visuomenės, na, Lietuvos ir ne tik Lietuvos, Europos Sąjungos visuomenės dalis tikrai turi galimybę įsigyti, na, tuos pažangesnius automobilius, kurie mažiau teršia aplinką, bet dalis visuomenės na, tikrai neturi tokios galimybės, na, jie tikriausiai taip staigi ir nepradės jos turėti iš niekur niekur, ne? Tai reiškia, tikėtina, kad, na, būtų prasminga galvoti apie kažkokią tai, nežinau, subsidijas paramą tokiom asmenų grupėm, na, kurios tikrai negali įsigyti labiau aplinkai draugiškesnio transporto. Taip, taip, na, supratau, kad čia irgi platus klausimas. Platus, kur bet iš esmės tai mesgi žinom, kad tos socialinės problemos ir tam tikras ar skurdas ar atskirtis socialinė jos, na, egzistuoja metai iš metų ir ne tik Lietuvoje, taip pat ir kitose Europos ir pasaulio valstybėse, bet tai mes, na, tada ir suprantam, kad jeigu tai egzistuojančios problemos ir jos, na, trunka ilgą laiką, ar ne, tai reiškia, kad, na, jos neįsispręs per akimirką, ar neįsispręs per vieną dieną. Mes suprantam, kad reikia atnaujinti parką ir kažkas aplinkai draugiškesnės transporto priemonės naudoti, bet mes, kadangi suprantam, jog per dieną pokyčiai neįvyks ir na, žmonės taigi netap, žinot, ekonomiškai pasiturintys ir žinot, klestintys, tai tikriausiai reikalinga kažkokia parama tokia atveju. Taip. Tai turime padaryti pertrauką. Klausytojams priminsiu, kad čia laida Mažiau yra daugiau. Ją vedu aš, Milda Noreikaitė Bobinienė. Ir šiandien kalbuosiu su aplinkos psichologe, mokslininke Audra Balundė. Mes kalbame apie tai, kodėl vieniems žmonėms rūpia ekologija, kitiems ne, ką žmonės motyvuoja. Tai pirmoje dalyje pakalbėjome jau apie tai šiek tiek. Visas laidas galite susirasti Žinių radijas LT arba atsisiųsti Žinių radijo mobilėje programėlę ir paklausyti bei pažiūrėti per ten, jei kartais įsijungiate laidą ne nuo pradžių, ten yra ir ši, ir visos kitos, visi kiti laidų archyvai. Tai trumpa pertrauka žinioms, o grįžę dar pasikalbėsime apie tai daugiau. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, laida Mažiau yra daugiau, prie mikrofoną su aš, Milda Noreikaitė Bobinienė, ir šiandien apie tai, kodėl vieniems žmonėms rūpi ekologija, kitiems ne, ir kas motyvuoja žmonės rūpintis aplinką, kas priešingai atstumia, kalbame su aplinkos psichologe, mokslininke Audra Balundė. Tai pirmoje dalyje apie tai daugiau ir pakalbėjome, galbūt dabar man rūpi paklausti apie kraštutinumus. Taip. Ar tai būtų, ar na, turėtum ko pasidalinti šioje vietoje ir kodėl būtent ekologija, veganizmas, kodėl šitoje srityje
itin daug pastebime, na, tokių įkraštutinumus, radikalumus nukrypusių žmonių. Mhm. Ir kuo tai pavojinga? Gal pirmiausiai kodėl, o paskui galbūt paklausiu. Gerai, gerai. Taip irgi jaučiu, kad tai nėra visai mano sritis, bet ką tikrai noriu pasakyti ir ką tikrai žinom iš bendrosios psichologijos žinių, tai kad žmogaus prigimčiai kraštutinumai nėra naujiena ir tai nėra būdinga na, kažkokiai tai vienai sričiai, ar ne, ar ekologijai, ar veganizmui, ar kažkokiam kitam judėjimui. Tai lygiai taip pat gali būti būdinga, na, ir mes kaip, na, puikiai matom ir tam tikrų politinių pažiūrų, galbūt ir religinių pažiūrų žmonėms. Kartais žmonės, na, yra tiesiog linkę į tuos kraštutinumus nukrypti ir tai nulemia, na, tam tikros mūsų vėlgi tos pačios asmeninės savybės, ar ne? Mūsų aplinka, mūsų auklėjimas, mūsų galbūt asmenybės bruožai tam tikri, kokios visuomeniai nuostatos vyrauja ir panašiai. Tai, o kaip psichologija, kaip galėtum pasakyti, ar tai yra pavojinga? Aha. Tai, pačiam žmogui? Pačiam žmogui, žinot, labai subjektyvus dalykas, man gali atrodyti gal, kad jam pavojinga, bet jam pačiam gali atrodyti, kad jam visiškai tai nepavojinga, bet mes nu tikrai matom galbūt ir iš istorijos, iš pasaulio istorijos ir šiandien vykstančių įvairių politinių įvykių ir situacijų ir tam tikrų, nežinau, žiniose galima tą matyti, kas nutinka, kai būna, na, tokias, kas nutinka bendruomenėse, kur yra labai išreikšti tam, nežinau, tam tikri fundamentalistiniai ekstremalūs požiūriai įvairiais klausimais, ar tai būtų politika, religija, ar kažkokie kiti klausimai, tai tiesiog galima matyti, kad tai kartais ir į karus išsivysto, ne kartais. Tai ko gero, na, tai nėra toks labai siektinas dalykas, tačiau, nu, tiesiog norisi atkreipdėmėsi, kad tai yra natūralu žmogus prigimčiai. Tai nėra, na, kažkoks visiškai nerealus ar netikėtas dalykas. Taip, kas mes šiek tiek pakalbėjome apie tą motivaciją, ar ne? Ir labai pabrėžiai vertybės, kad, na, taip, viskas prasideda nuo vertybių. Bet vertybės yra labai ilgas procesas, ar ne? Taip. Labai ilgai diegiamas. Taip. Tai kodėl taip yra ir kas galbūt galėtų na, pakeisti tuo metu, kol mes išlėto keičiame vertybės, kas taip galėtų motyvuoti žmonės norėti rūpintis aplinką. Aha, tai taip, kaip teisingai pastebėjai, vertybės ugdomos ilgai ir tą galim pastebėti iš to, kaip mes patys esam įpratę, ką noras daryti. Galbūt taip visiškai su ekologija ar su aplinkosauga nesusiję dalykai. Ir nežinau, galbūt kažkokie mūsų įpročiai, kažką mes mėgstame daryti, kažką esame įpratę, na, tam tikrų būdų elgtis. Ir galim pastebėti, kad tuos dalykus, kuriuos labai sunku keisti, mes juos esam iš labai labai anksti atsinešę, ar ne? Tai tiesiog tas pats, žodžiu, tas pats modelis, paternas angliškai, sakant, yra būdingas ir ekologinė elgsenai, tai, na, žodžiu, nėra nieko naujo, tai yra toks bendras žmogiškas momentas, bet dabar ką su tuo daryti ir ką... Ir ką daryti, jeigu mes neturim tų ekologinių vertybių išsiugdę, ar ne, kaip mums motyvuoti save elgtis tam tikrų būdu. Tai norėčiau atkreipti dėmesį, kad nėra taip, kad net jeigu Lietuvoje, tarkim, kalbant apie Lietuvą, net jeigu ekologiniai klausimai ir klimato kaitos ir ekologinės krizės klausimai yra, na, pakankamai nauji viešam diskurse, tai dar nereiškia, kad žmonės neturi stiprių biosferinių arba kitaip tariant aplinkosauginių vertybių. Tai kaip, tarkim, tyrimai rodo ir, na, čia šiuo metu nepasirašiau skaičių, bet pamenu iš, taip, yra toksai tyrimas European Social Survey, kuriame metai iš metų yra tyrinėjama ir klausiama apie žmonių vertybės. Tai 2019 berods kolegų Olandijoje publikuotas tyrimas parodė, kad remiant iš tais European Social Survey duomenimis, kad europiečiai turi stipres aplinkosauginės vertybės. Į tą tyrimą pateko ir Lietuvos gyventojai. Tai mes negalim sakyti, kad ir šiaip pakankamai didelis procentas, jis yra aukštesnis virš 60, tai yra pakankamai didelis procentas žmonių Europoje turi stipres aplinkosauginės vertybės, nepriklausomai nuo to, kokioj socialiniai terpėje yra ir nepriklausomai nuo to, kokia ten politinė situacija ar kažkokia istorija jų yra. Tai va, tai reiškia, kad tos vertybės jau yra pakankamai stiprios. Ir kai kurie tyrimai sako, ir kai kurie mokslininkai na, teigia, kad iš tikrųjų vertybės gali būti įgimtas dalykas, taip kaip asmenybės bruožai mūsų tam tikri. Tai reiškia, kad na, vieni žmonės gali jau atsinešti tokį stipresnį polinkį
tarsi norą labiau tausoti aplinką, kiti gali na, tiesiog turėti silpnesnį, tarkim, iš prigimties, ar ne. Tai tiesiog reiškia, kad žmonėm, kurie turi jau iš prigimties kažkokius na, stipresnį polinkį tausoti aplinką, tai na, reikės mažiau pastangų mum juos kažkaip tai tikinti, ar ne, kad reikia tausoti aplinką žmonėms, kurie turi silpnesnes vertybės aplinkos sauginės, reikės daugiau pastangų. Bet nėra nieko baisaus, na, nežinau, gal net tas įsireiškimas, bet jeigu žmonės turi silpnesnes tas aplinkos sauginės vertybės, tačiau visuomenėje vyrauja nuostata, arba kitaip tariant, socialinė norma tausoti aplinką yra labai stipri visuomenėje, tai net ir tie žmonės, kurie turi silpnesnes aplinkos sauginės vertybės, jie vis tiek bus linkę labiau elgtis taip, kaip yra, na, įprasta visuomenėje. Čia gal tas socialinis išmokimas ir Taip. Mhm. Tai va, tai o tada kaip žmonės paskatinti ir ką daryti tokioje situacijoje, kai na, tos vertybės, aš galbūt sakyčiau, kad jų nėra, tai tikriausiai mes negalim taip teikti, galbūt jos yra silpnesnės ir mes turim, galbūt, kad tam tikros visuomenės, galbūt Lietuvoje, mes turim pakankamai stiprias aplinkos sauginės vertybės, bet dar ne visai žinom, kaip jas išversti į elgesį ir ne visai turim įpročių ir įgūdžių išversti tas savo vertybės į elgesį. Kaip darbais parodyti, ar ne? Taip, ir tada labai pagelbsti įvairios, na, tos, kad ir finansinės, ar monetarinės iniciatyvos, ar, tarkim, tas pat depozito sistema, infrastruktūra. Pagal mūsų vertybės, ar taip, ne? Taip, pagal būtent į rūšiavimo sistemą išvystytą dviračių takų, aplinkai draugiško transporto takų sistemą. Visa tai mum padeda greičiau išversti savo vertybės į elgesį, nes nesant gerai išvystyti infrastruktūrai, bet kokį, ką mes be paimtume, ar tai rūšiavimas elektronikos, ar buitinio, ar plastiko atliekų, ar tai, nežinau, tekstilės rūšiavimas, ar tai, na, bet koks kitas rūšiavimas, galbūt įmonėms, galbūt ne vien tik tai fiziniams asmenims, galbūt ir įmonių kažkoks tai ten atliekų rūšiavimas. Labai labai svarbu, kaip gerai išvystyti infrastruktūrą. Sąlygos, ar ne? Jeigu ji yra labai patogi ir jinai yra tokia paprasta, kad mums tiesiog ranka pasiekti ją, ar ne, ir mes tiesiog galim labai greitai, lengvai ir paprastai tą veiksmą atlikti, tai reiškia labai mažai tikimybė, kad mes to nedarysim. Taip. O tu pati pasirinkai aplinkos psichologijos kryptį, ar ne, kaip suprantu, prieš tai psichologiją studijavai, ar ne? Taip, raidos psichologija. Taip. Kodėl pasirinkai aplinkos psichologiją? Ar tai siejasi su tavo prijautimu ekologijos temai? Ar tau įdomu tiesiog analitiškai pažvelgti į procesą šioje vietoje? Mhm. Ar įsivaizduoji, kad suvokus, kaip tai vyksta, galima atnešti pokytį, na, kokie motyvai galbūt? Labai geras klausimas. Aš manau, kad aš pati, žinai, aš taip galvoju, bandau prisiminti tą momentą, kaip čia aš atėjau iki to, kur esu šiandien, bet tikriausiai tai buvo tam tikrų veiksnių visuma. Aš jau tuo metu buvau pradėjus domėtis ekologijos klausimais, tai tarkim, kaip galima būtų pakeisti buitinės priemonės namie į draugiškesnės aplinkai, nes mane, kas labai sukrėtė, kai aš suvokiau, net nepamenu, kas man jie tą suvokimą pažadino, bet kai suvokiau, kad viskas, ką aš naudoju, tarkim, skalbimo priemonės, kūno priežiūros priemonės, namų kažkokio buities priežiūros priemonės, jos labai kenkia vandenį ir tą vandenį yra labai sunku po to išvalyti. Ir tas suvokimas kažkurio tai momento atėjo ir aš supratau, kad reikia keisti taip. Kažką. Aš dabar nepamenu, iš kur tiksliai šitie duomenys, galbūt kitose laidose patikslinsiu, bet netgi 30% mikroplastiko vandens mūsų ekosistemose yra būtent dėl sintetinių drabužių skalbimo. Taip, tiesa. Na, taip, tai iš tikrųjų viskas, ką mes buityje naudojame, tikrai gali labai kenkti aplinkai ir tai mane sukrėtė kažkurio mano gyvenimo etapu. Pirmiausia, aš tiesiog pradėjau domėtis. Tas asmeniškas išgyvenimas įvyko, ar ne? Ir pradėjau domėtis tais klausimais ir dar nebuvau apsisprendus tam tikrų metų, ką aš toliau veiksiu psichologiją po magistro, ar tai kažkaip atsitiko labai netikėtai, aš pamačiau konferencijų, kad yra tokia skiltis aplinkos psichologija. Ir aš tiesiog pajutau, taip, čia man, aš turiu kažką daryti su tuo. Tai yra labai labai įdomu ir tai yra pakeliui su mano visokias, na, asmeninių tobulėjimų tam tikrais klausimais. Ir, na, tiesiog viskas sutapo ir panašus veiksniai, na, žinot, į vieną vietą suėjo ir, na, tiesiog taip gavosi, kad atsidūriau ten, kur esu šiandien. Aš irgi labai džiaugiuosi, kad yra toks tikslingas žmogus, ką kalbinti, žinai, nes Lietuvoje tiek daug dar ir nėra būtent šios ryties.
Taip, ir vėl aš tau tokį spaudimą kelsiu, kad jau turime pabaigti, bet dar noriu vieno klausimo, tai atleisk už tą tokį spaudimą, kad trumpiau. Bet negali nepaklausti, šį klausimą jau kėliau du kartus, man atrodo, skirtingose laidose apie ekologiją ir psichologiją. Tai taip. Kaip siejasi ekologija, čia tiesiog kaip psichologijai bendrai, aha. Kaip siejasi ekologija ir psichologija, ar žmogaus emocinė sveikata keičia jo, tarkime, vartotojiškumą. Na, galbūt jau ir aiškus klausimas, taip, ar ne taip. Čia? Aha, na, bent jau, tai bandau suprasti jį dabar. Iš tikrųjų, ką jau galima tikriausiai ir viešam diskursą matyti ir žiniasklaidoj, pakankamai neblogai jau yra edukuojama tą klausimą. Ir, na, yra pastebėta, kad kai žmonės turi tam tikrų emocinių sunkumų, jie jos gali norėti kažkaip tai spręsti vartodami. Daugiau. Kompensuoti, ar ne? Jo, vartodami. Bet aš galbūt norėčiau atkreipti dėmesį dar šiek tiek ir į kitą momentą. Visgi kalbam apie aplinkos psichologiją ir mes suprantam, kad aplinka mus veikia, ar ne? Ir net jeigu mes neturim labai didelio noro ten vartoti ar pirkti kažko, ar ne, bet turbūt patys esam patyrę tokią situaciją, kai nainam į parduotuvę ir nusiparkam to, ko mums nereikia, arba to, ko mes neplanavome pirkti. Dėl to, kad aplinka buvo taip suorganizuota parduotuvėje, kad mes norėjome tas prekes įsigyti, ar ne. Tai reiškia, net jeigu ir mes esam tiesiog, nežinau, sveiki žmonės, neturim kažkokių tam tikrų, tai... Arba esam marketingo įkaitai pagal tavo šį atsakymą. Aš nebūčiau linku sakyti marketingo įkaitai, nes aš tos ryties, iš tikrųjų nelabai išmanau, bet ką aš tikrai galiu pasakyti ir ką aš tikrai suprantu ir ką aplinkos psichologijos mokslas galėtų patvirtinti, tai taip kaip aplinkoje yra sudėlioti dalykai ir taip kaip jie mus stimuliuoja, tikrai gali paveikti mūsų elgesį. Tai reiškia, jeigu parduotuvėje yra tam tikra aplinka, arba galbūt nebūtinai fizinėje parduotuvėje, galbūt ir elektroninė parduotuvė, kurioje virtuali aplinka kažkaip yra sudėliota, ar ne taip, kad mes norime įsigyti. Ar ne, kažkokiu būdu mus pastimuliuoja taip, kad mes neplanavę, visiškai nenorės, taigi taip užsimanome įsigyti tą daiktą, kad, tiesiog... Na, turbūt net lentynos aukštis kartais gali nulemti, ar ne? Ten yra daug dalykų, daug pačių įvairiausių aspektų ir kartais mums net patiems sąmoningai nesuvokiama apšvietimas spalva, nežinau, kažkoks tai garsas muzika jungta šalia ir panašiai. Aš esu girdėjusi, kad netgi galbūt čia aplinkos psichologai yra, kad netgi yra konsultuojasi, gigantai verslai konsultuojasi su psichologais, kaip išdėstyti savo erdvę ir taip toliau, taip gali būti, ar ne? Galbūt gali, tiesiog aš nesu visiškai to lauko žinovė, tai bijau kažką komentuoti iš bendro išprusimo, tai tiesiog bet būtų... nesiryščiau, bet tai yra tikrai nemaža tikimybė, kad tai vyksta ir manau, kad tai nėra jokia paslaptis, tai galima iš tikrųjų tos informacijas ir internete rasti ir pats marketingo mokslas tikriausiai, ne šiaip sau jisai atsirado. Jisai siejasi, matyt, glaudžiai psichologija. Taip. Taip, tai iš esmės daug dalykų gyvenime ir siejasi su ta psichologija, nes viskas gyvenimas yra psichologija, tai, nes ta psichologija yra tai, kaip mes sąveikaujame vieni su kitais, kokios mūsų savybės, kaip mūsų veikia aplinka, kaip mes veikiame aplinką ir tokie bendri dalykai. Taip, be galo įdomu. Tikrai aš čia tavęs klausinėjau ir to, ką tarėmės ir nesitarėm, nes tikrai jaučiu, kad galėtume ilgai kalbėti. Dažnai kažkaip, taip aš sakau šitą sakinį, bet aš jį laidose, bet aš jį nuo širdžiai sakau, nes man taip kartais būna su žmonėm, kad kalbi. Ir tas, nes gali, žinai, taip nuskambėti, ačiūnai visiems taip sako. Bet... Ne, gerai. Taip, tai primenu, kad šiandien kalbėjausi su mokslininkė aplinkos psichologė Audra Balundė. Ačiū labai tau, Audra. Audra. Ačiū, Milda. Ačiū, Milda, už kvietimą. Taip, tai kaip ir sakiau jau porą kartų, tai visą laidą galite, jeigu nespėjote paklausyti, susirasti Žinių radijas LT arba atsisiųsti Žinių radijo mobilėje programėlę ir paklausyti bei pažiūrėti per ten šią ir visas kitas Žinių radijo laidas. Laidą vedžiau aš, Milda Noreikaitė Bobinienė, mažiau yra daugiau. Šiandien iki kito ketvirtadienio. Mažiau yra daugiau.